Sveiki. Šiandien mokinsimės apie laipsnį su sveikojo rodikliu. Ir pamoka susidės iš dviejų dalių. Tai visų pirma, pakalbėsime apie laipsnį, kai jo rodiklis yra nulis. Ir kalbėdami pasižiūrėsime į tris pavyzdžius. Taip pat antrojoje pamokos dalyje pakalbėsime apie laipsnį, kurio rodiklis yra neigiamas. Ir tenai pažiūrėsime penkis pavyzdžius. Taigi, pirmoji pamokos dalis apie tai, kai laipsnio rodiklis yra nulis. Matematiškai tai užsirašytų taip, jeigu A, bet koks skaičius A pakeltas laipsniu B, reiškia šiandien mes kalbam apie tai, kai B yra lygu nuliui. Ir taip pat pasižymėkime, kad A negali būti lygu nuliui. Kodėl? Todėl, kad matematika yra susitarę, kad jeigu laipsnio rodiklis skaičius B yra nulis, reiškia laipsnio pagrindas negali būti lygus nuliui. Apie tai plačiau nešnekėsiu, nes tai gan sudėtinga tema, bet matematikai tiesiog taip susitarė. Taigi pamėginkime. Visų pirma, prisiminkime, kad 2 trečiojų buvo lygu 2 kart 2 kart 2 aštuoniems. 2 antrojų buvo lygu 2 kart 2 keturiems. 2 pirmojų buvo lygu tiesiog vienam dvejetui, reiškia gauname 2. Matome, kad mažindami laipsnio rodiklį mažiname gautą skaičių visą laiką iš dviejų, lyg dalintume iš dviejų. 8 dalinome iš dviejų, ar ne? Nes imame vis vienu dvejetu mažiau. Čia turėjom 3 dvejetus, kuriuos sudauginam, čia turėjom 2 dvejetus, reiškia iš vieno galima padalinti, čia turėjom vieną dvejetą, iš vieno padalinom. Dabar, jeigu mes skaičių 2 keliame nulintuoju laipsniu, tai gauname šį skaičių prieš tai buvusi, dar kartą reiktų padalinti iš dviejų ir gautume tiesiog vienetą. Lygiai tas pats atsitiktų, jeigu mes, pavyzdžiui, trejetą keltume nulintuoju laipsniu. Taip pat galėtume pamastyti, kad 3 pirmojų buvo 3, bet dabar imame ne vieną trejetą, o 0 trejetų. Mes neimame trejetų, reiškia, mes gauname vienetą. Lygiai taip pat, jeigu paimtume minus 2, pakeltume nulintuoju laipsniu, reiškia, gautume taip pat vienetą. Žodžiu, apibrėžimas yra toksai. Jeigu mes bet kokį skaičių A, kuris nėra lygus nuliui, keliame laipsniu B, kuris yra lygus nuliui, vis laik gauname vienetą. Ta taip pat galime užrašyti, kaip jeigu A keliame nulintuoju laipsniu, visuomet gausime vienetą. Išskyrus tada, kai A lygu nuliui. Šiuo atveju A negali būti lygus nuliui. Bet šiaip bet kokį skaičių pakelę nulintuoju laipsniu gausime vienetą. Dabar antroji pamokos dalis apie tai, kai laipsnio rodiklis yra neigiamas. Jeigu mes, pavyzdžiui, norėtume dvejetą pakelti minus antrojo laipsnio. Ką mes turime daryti? Mes visų pirma turime pasirašyti duotojo laipsnio pagrindo, reiškia skaičiaus 2, atvirkštinį skaičių. Reiškia, vietoj dvejeto mes kaip ir apverčiame dvejetą, apverčiame dvi pirmasis, gauname vieną antrąją. Ir dabar jau vieną antrąją, tą gautą atvirkštinį skaičių, keliame nebe minus antrojo laipsnį, o keliame tiesiog antrojo laipsnį. Reiškia, tas minusas reiškia, kad mes laipsnio pagrindą turime padaryti į atvirkštinį jam skaičių. Ir dabar pakeliame gautą atvirkštinį skaičių, reiškia vieną antrąją antrojo laipsnį, gauname vieną antrojo kart vieną antrojo, bus viena ketvirtoji. Antrajam pavyzdžiui, paimkime paprastą trupmeną, pavyzdžiui, 2 trečiasis, pakelkime minus ketvirtuoju laipsniu. Ką reikia daryti? Mums minusiukas parodo neigiamas laipsnio rodiklis. Mums parodo, kad reikia laipsnio pagrindą parašyti į atvirkštinį skaičių. Reiškia, 2 trečiasis apverčiame, gauname 3 antrasis. Ir dabar minusiukas dingsta, keliame nebe minus ketvirtuoju laipsniu, o keliame tiesiog ketvirtuoju laipsniu. Ką gauname? 3 kart 3 kart 3 kart 3 ir apačioje gauname
du kart, du kart, du kart, du. Trejetas pakeltas ketvirtojo laipsnio yra 81, dvejetas pakeltas ketvirtojo laipsnio yra 16. Ir išskyrę sveikąją dalį gauname 5 sveikus ir 1 16. Gerai, trečiasis pavyzdys, paimkime minus 3, pakelkime minus antrojo laipsnio. Visų pirma, gal prašysiu kitą spalvą, kad būtų aiškiau suprasta. Trečiajam pavyzdžiui, paimkime neigiamą skaičių, pavyzdžiui, minus 3 pakelkime minus antrojo laipsnio. Visų pirma, neigiamas laipsnio rodiklis, šis skaičius, mums parodo, kad reikia laipsnio pagrindą parašyti į atvirkštinį skaičių. Reiškia, minus 3 reikia apversti, minus 3 tai yra tas pats, kas minus 3 pirmosios, reiškia, reikia apversti ir gauname minus 1 trečią, dabar jau ją keliame. Nebe minus antroji laipsnį, o tiesiog antroji laipsnį. Minus viena trečioji kart minus viena trečioji bus viena devintoji. Ketvirtajam pavyzdžiui, paimkime dešimtainę trupmeną. Tris sveikus ir vieną dešimtąją pakelkime minus pirmoji laipsnį. Ką gauname? Visų pirma, vėlgi, neigiamas laipsnio rodiklis, turime trim sveikiem ir vienai dešimtai parašyti atvirkštinį skaičių. Kaip tą darome? Visų pirma, reikia šitą dešimtainę trupmeną pasiversti į paprastąją trupmeną. Skaitome taisyklingai. 3 sveiki ir viena dešimtoji pakelta minus pirmojų laipsnių. Šį mišų į skaičių persirašymą į paprastąją trupmeną gauname 31 dešimtąją. Pakėlė minus pirmojų laipsnių. Taigi, laipsnio pagrindė jau gavome paprastąją trupmeną, galime paprastai jai rasti atvirkštinį skaičių, reiškia 10. 31 pakelti pirmojų laipsnių. 10 31 pakelta pirmojų laipsnių yra tiesiog 10 31. Ir penktajam pavyzdžiui, paimkime raidę, pavyzdžiui, Y pakelkime minus trečiojo laipsnio. Visų pirma, reikia rasti Y atvirkštinį skaičių. Reiškia, Y reikia apversti. Y yra tas pats, kas Y padalinta iš vieno ir tai pakelta minus trečiojo laipsnio. Dabar šį skaičių reikia apversti, reiškia, gauname vienas padalinta iš Y pakelta jau nebe minus trečiojo, o trečiojo laipsnio. Reiškia, vienas padalinta iš Y kart vienas padalinta iš Y kart vienas padalinta iš Y. Galim net iš veiksmų užsirašyti, kad būtų aiškiau. Skaitiklius sudauginę gauname vienetą, vardiklius sudauginimą gauname Y kubu. Tai tiek, linkiu sėkmės kelti skaičius nulintuoju laipsniu ir neigiamu rodikliu.